Ne, sorry, seni Black Wolfai. Aš minėjau per video, ar tu ne pirmas rašai? Ai, sako, PUBG. Fuck, kodėl aš CS įjungiau? What the fuck? Gerai, tai daug kas man rašo, kad sako, aš mačiau tavo video, tu nemėgsti editinti specs, aš galiu editinti. Ne, aš sakiau per tą video taip pat, žiūrėk iki galo, kad aš ne imsiu editoriaus, nes aš nenoriu išnaudoti žmonių. Jeigu aš imčiau editorių, aš jam mokėčiau, o šiuo metu aš negaliu mokėti. Aš galėčiau mokėti, nežinau, 100 eurų mėnesį, bet come on, čia nesąmonė būtų, čia išnaudojimas. Pagal mane, editorius dirba sunku darbu, aš jam minimumą mokėčiau, kaip mimą prikolinį, bet aš negaliu iš savo kišenės leisti minimumą, tipo, kai aš savo jį leidžiu ir panašiai, tai va. Jeigu aš prasimušiu, kaip sakau, YouTube'is tikrai pas mane yra tas prioritetas, kad pas mane bus editorius kažkada, nes aš, jeigu nematyt kitam kanale video, kad aš nemėgstu editint, tai va, bet... Tai va, sak, Black Wolfas, gali man power mokėti? Ne, aš nenoriu. Suprantat, žiauriai daug youtuberių po to turi dramų su savo editoriais, nes tie editoriai vėliau supranta, kad juos išnaudojo ir sako, man jis nemokė ir panašiai. Aš nenoriu jokių dramų. Man nereikia jokių nahaliavų editorių, kurie ten sako, kad jiem nereik mokėti ir panašiai. Sakau, po to, kaip apsisuks ratai, kvadratai, aš nežinau ir... Sakau, vis dėlto, jeigu editintum, tai mes po to einam į ilgalaikę sutartį, tai aš nemanau ilgalaikui po to, sakau, man reiktų žiauriai persvarsyti tos dalykus. Kai aš sauliaisiu, aš iškart imsiu editorių, iškart gerą, iškart žmogų, man, sakau, pislevų nereikia. O jeigu parausiu čia akad free edit, aš neleisiu savo free editint, hebra. Aš jums dar sakau, man nieks free needitins video. Net mano geriausias draugas, jeigu vat, aš turiu, kuris norėtų editint, nes jis visai gerai editino, aš jam mokėčiau, tipo. Jis nori, nenori, aš jam mokėčiau, nes aš negaliu leisti, tipo, aš negaliu taip išnaudodžiu. Tai yra darbas, nes aš pats žinau, aš pats jį darau. Tai yra užpisantis darbas sunkus, plus visą tai eina į kontentą, kuris atneša pinigus, nu tai what the fuck, aš tiesiog negalėčiau, man sąžinė neleistų, tipo. Sako Rokas, tai pats mokinkis editis, ne, sen, aš ir nesiskundžiu. Aš nesakau, aš nemoku editint ar panašiai. Aš sakau, kad man nepatinka, bet aš nesiskundžiu. Aš tiesiog sakau faktą, tipo, aš tiesiog tai darau ir viskas, what the fuck. Čia žmonės iškelia dramas, kad oi, jie nori. Aš ir nesiskundžiu. Fuck that shit, aš jau editinu 3 metai, tipo, koks skirtumas. Jesus, nenumirsiu, wow. Gyvenimas nepasaka. Nebus viskas, kas tau patinka.